Gerbiami kolegos, leiskite jums pristatyti Seimo rezoliucijos projektą dėl tvarios miškų politikos. Panašu, kad radome sprendimą, kaip apsaugoti Lietuvos miškus be didelių reformų, ilgų teisės aktų pokyčių. Mes jaučiame, kad šioje kadencijoje tikrai yra Seimo dauguma palanki miškams, tiek opozicijoje, tiek pozicijoje, tiek opozicijoje. Skirtingų frakcijų Seimo nariai labai norėtų proveržio miškų politikoje, apie tai kalba visuomenė. Ir dar niekas nėra pasiūlęs, man atrodo, taip aiškiai įvardinti vieną esminių problemų, kodėl visuomenė nemato progreso, o nuolat kalba apie miškus, apie tvarę miškininkystę, o mes vis nerandam sprendimų. Tai pirmuoju punktu pasiūlymuose vyriausybei yra pagrindinė mintis – keisti ūkininkavimo valstybinėse miškuose praktiką ir atsisakyti dalies pelno, iškertamos ir parduodamos medienos, numatant, kaip valstybės įmonės negautos pajamos bus kompensuotos iš valstybės biudžeto. Valstybinės miškų urėdijos politika orientuota vien į medienos gavimą, į pelną, į pardavimą, visada ves prie kirtimų intensyvumo didinimo, o visos kitos paslaugos ekologinės, gamtosauga, buveinių apsauga, miškų socialinė funkcija visada liks šešėlyje. Todėl mes turime kalbėti apie dalies pelno atsisakymą ir apie tų svarbių ekosistemų apsaugai, miškingumo didinimui, kitom miško paslaugom. Mes turim kalbėti apie tas valstybės funkcijas ir sutikti jas vystyti konkurencingumo sąskaitą. Būtent tai yra pagrindinė šios rezoliucijos mintis ir dar nėra niekas iš Seimo tribūnos būtent tai pasakęs. Mes bendravom su daugybė miškininkų, kaimo ir miesto gyventojų, visi jie nori, kad miškai būtų labiau saugomi, tačiau mes turim labai sąžiningai iš šios tribūnos pasakyti. Taip, mes tikimės, kad valstybinė miškų urėdija gaus mažiau pelno, taip, mes esam pakankamai turtinga valstybė, kad dalies tų dividendų atsisakyti, tam, kad miškai būtų saugomi. Taip nėra niekas niekada suformulavęs. Nes mes žinome istoriją, kaip mes visi kalbėjom apie tai, kad reikia didesnio efektyvumo, kad reikia daugiau pelnų, kad valstybinės įmonės turi uždirbti pelną ir nešti į biudžetą. Jeigu matėte, Seimas visai neseniai gavo 17 000 Lietuvos piliečių parašus. Ir ten yra reikalavimas nutraukti valstybinių miškų urėdijos pertvarką ir akcinę bendrovę. Tai žinoma, kad piliečiai, nematydami, kad Seimas ir vyriausybė turi aiškę viziją dėl miškų, žinoma, kad jie labiausiai bijo šitos pertvarkos, miškų įmonės valstybinės pertvarkos į UABą. Ir juolab, kad yra pasirinkta skubos tvarka, tai gąsdina dar labiau. Ministras, man atrodo, jau per užpraeitas kalėdas buvo žadamas naujas miškų įstatymas, kuriame atsirastų didesnis saugojimas miškų, mažesni plynų kirtimų ribojimai saugomose teritorijose ir visi kiti pozityvūs dalykai, bet to projekto nėra ir vietoj to yra atnešama atskiras projektas, derinamas skubos tvarka tam, kad paversti valstybinę įmonę akcinė bendrovė. Tai negali nesukelti žmonių pasipiktinimo, todėl šią rezoliuciją šalia pagrindinės minties taip pat aš siūlau išreikšti poziciją, kad to daryti nereikia. Galbūt mes tokiu būdu ir ministrui padėsime, nes toks elgesys atrodo kaip politinė savižudybė labiau. Šitoj situacijoje, kai aiškios strategijos miškų nematyti. Taip pat mes rezoliucijoje raginame riboti plynosius kirtimus saugomose teritorijose. Bendrai, žinoma, tai jau suponuoja rimtų įstatymo pokyčių poreikį ir tam mes laukiame vyriausybės to žadėto miškų įstatymo projekto. Manau, kad jis galiausiai pasieks Seimą, tačiau
tikiuosi, kad mes ir šioje kadencijoje galėtume jį priimti, bet vilties yra mažai, juolab, kad pradedam ne nuo to. Žinot, miškai yra mūsų tautos turtas, žmonėms labai rūpi miškai. Miškų tema, miškų politikos tema tai yra mūsų šansas kalbėti su žmonėmis apie klimato kaitą, apie įsipareigojimus ES. Žmonės domisi to, žmonės rašo laiškus, žmonės aktyviai skatina keisti valstybės politiką. Tai yra tik pozityvu. Jie angažuojasi į dalykus, kurie iš tiesų svarbus. Ir galbūt atsitraukia taip nuo kokių nors kitų sąmokslo teorijų ir panašiai. Bet jeigu mes juos nuvilsim, jeigu mes tik pasakysim, kad padarysim čia greitai iš valstybinės miškų įmonės UAB ir tiek žinių, tikrai nusivylimas ir demokratija, ir valdžia bus labai didelis. Lietuva yra viena iš intensyviausiai ES šalių vykdančių plynuosius kirtimus. Čia matote grafiką. Esame tarp lyderių pagal miškų plotą, kuriame galimi plynieji išplyninantis kirtimai, virš 90% miško, kartu su Latvija ir Airija mes čia labai pirmaujam. Čia yra 22 metų Europos parlamento ekologinės miškininkystės studija. Aš kol kas negavau paneigimo šitų skaičių, nors rodžiau ir aplinkos komitete, ir su viceministrais bendravom apie tai, bet niekas man neatsiuntė kitų skaičių. Jeigu Europos parlamentas neteisus, tai įrodykit, kad taip nėra. Saugomų miškų plotai per 10 metų Lietuvoje sumažėjo apie 20 000 hektarų. Todėl argumentas, kad šiaip miškų Lietuvoje daugėja, jau negroja, kolegos. Akivaizdu, kad mes kalbam apie tai, kad vertingų miškų mažėja ir mes turime labiau saugoti miškus, nes miškai yra pagrindinė ekosistema Lietuvos, teikianti reguliavimo, aprūpinimo, kultūrinės paslaugas. Iš nemedieninės ekonomikos mes pagaliau galim gyventi ir mokesčius mokėti. Yra paskaičiuota ir aplinkos ministerijos puslapyje yra puikūs skaičiai apie tai, kiek Natura 2000 teritorija, kiek jį sukuria vertės. Ir ta vertė yra žymiai didesnė negu vertė iš medienos, jeigu mes tą Natura 2000 teritoriją būtume iškirtę ir pardavę. Taip pat labai svarbi dalis rezoliucijoje yra apeliacija į Lietuvos konstituciją. Žinoma, konstitucinė vertybė ir konstitucinės piliečių teisės į privačią nuosavybę yra šventos. Tai yra pabrėžta mūsų konstitucijai, taip pat šitoje rezoliucijoje. Tačiau mes primename, kad privačios nuosavybės instituto apsauga neprieštarauja taip pat iš tos pačios konstitucijos tiesioginiai pareigai, 53 straipsnis, tiesioginiai valstybės ir piliečių pareigai rūpintis natūralios gamtinės aplinkos, gyvūnijos ir augalijos atskirų gamtos objektų ir ypač vertingų vietovių apsauga, prižiūrėti, kad su saiku būtų naudojami, taip pat atkuriami, pabrėžiu, ir gausinami gamtos ištekliai. Kolegos, mes turim tiesioginę pareigą gausinti miškus ir juos labiau saugoti, taip pat einančiai iš konstitucijos. Taigi yra konstitucijos straipsniai, kuriais mes turime saugoti ir privačių miškų savininkų interesus. Žinoma, jeigu mes įvesim apribojimus visose saugomose teritorijose, sakykime, vykdyti plynuosius kirtimus, neišvengiamai ateina kompensacijų mechanizmų klausimas, dar didesnių biudžeto lėšų klausimas. Tačiau valstybiniuose miškuose mes galime ūkininkauti kitaip jau dabar. Tai valstybiniai miškai priklauso mums visiems, mes visi esame savininkai ir visi galim suformuoti naują lūkesčių laišką valstybiniai įmoniai ir atsižvelgti beje į Europos parlamento rezoliuciją 22 metais priimtą. Joje Europos parlamentas ragina valstybės narės, tame tarp ir Lietuvą, savo valstybiniuose miškuose rodyti tvarios miškininkystės pavyzdį, siekiant visuomenės gerovės, atsižvelgiant į aplinkos, ekonominius ir socialinius aspektus. Taigi, kolegos, padarykim tą žingsnį, pasakykim iš Seimo tribūnos, kad taip, mes esam pakankamai turtinga valstybė, kad labiau saugoti miškus, kad
nežaisti to žaidimo, kas daugiau iškirs ir kas daugiau parduos, ar valstybiniai miškai, ar privatus. Sudėkim daugiau pareigos valstybiniam miškam ir jeigu reikia kažkokios kompensacijos iš biudžeto, tai ir pritarkim tai kompensacijai, nes taip miškininkai žinoma natūraliai sako, tai jeigu jūs mus ribosit, jeigu reikalausit, kad mes naudotume tvaresnę techniką, mažesnę, jeigu mes nevykdysim tam tikrų įsipareigojimų, tai visa tai kainuoja. Arba nuostolius, arba mažesnius pelnus ir panašiai. Tai žinoma, tai kainuoja ir visuomenė yra pasiruošus tą kainą mokėti. Klausimai. Pirmasis Edmundas Pupinis klausia. Ačiū, gerbiamas kolega. Tai, suprantu tą laikmetį prieš rinkiminį norą turbūt susirinkti kiek įmanoma daugiau balsų, tačiau nesuprantu prasmės tos rezoliucijos, to oro virpinimo. Iš tikrųjų, kaip jūs ir jau sakėte, nacionalinis miškų susitarimas, jis guli ir pas jūs giliai stalčiui, kur iš tikrųjų galima būtų susidarti dėl daug ko, bet aišku, ten yra daug tokių interesų, kur turbūt prieš rinkimus niekas nenori tų interesų, judinti, kad neužsitraukti ugnies. Antras dalykas, ką siūlo, tie peticijos teikėjai, teisingai, jie siūlo paprasčiausiai neprimti įstatymą. Tai šioje vietoje, parlamentiniai valstybei, Seime sprendžiam balsavimo būdu. Aš ko gero neprimti galima ir atidėti galima ir tai ir be rezoliucijos sprendžiama paprasčiausiai, normalia forma, normalia tvarka įstatymo priėmimo. Tačiau man vienas dalykas, kas iš tikrųjų dar kelia nerimą, kad jūs jau žadate kompensuoti už tuos nuostolius, kuriuos patirs miškininkai. Tai man labiausiai baisu, kad jūs tuos pinigus galėsit paimti galbūt iš švietimo, iš krašto apsaugos, nes lygiai taip pat kaip ir kiti nesiūlote, kaip didinti biudžeto pajamas. Tai šioje vietoje jūs didinat, norint didinti išlaidas biudžeto, nieko nesiūlydami. Tai iš tikrųjų negaliu kitaip vertinti negu prieš rinkiminę akciją. Tai pirmiausia atsakysiu, kad aš buvau visada nuoseklus, aš lapkričio 15 dieną pasiūliau eiti šio keliu. Mes buvome maitinami praeitų metų, mes buvome maitinami pažadais, kad toj bus miškų įstatymas, ten bus visi reikalingi saugikliai, naujas požiūris į miškus. Kur? Parodykit man tą įstatymą, kodėl jo Seime dar nėra. Tai kai parodysit tą įstatymą, tada tvarkoji, galėsit kaltinti. Aš visą laiką nuosekliai laikiausi tos pačios pozicijos ir rinkimai ateina, praeina, aš darysiu tą patį ir niekas nesikeis mano bent jau pozicijoje. Manau, kad o tas pinigų klausimas kaip tik yra mano sąžiningumo pavyzdys ir ne tik mano, bet visų kolegų, kurie pritarė kitokiai miškų politikai. Būtent, kad visi esam turbūt deklaravę savo rinkėjams, kad taip reikia rūpintis miškais Lietuvos, taip labai svarbus klausimas, turbūt jūsų programuose visą tai parašyta, bet kai tai neparemta pinigais, tai yra tik tuščias oro virpinimas. Kai tai bus paremta pinigais, kai tai bus paremta aiškia žinute, kad taip valstybei nereikia 50 milijonų dividendų iš valstybinės miškų įmonės, užteks 10, o gal ir 0, nes miškus reikia saugoti ateities kartoms, tada tai bus rimta. Ir Seime visi rimti klausimai taip sprendžiami. Ir galbūt nereikia nacionalinio stadiono, galbūt kažkas, vienas kitas kelias nebus suremontuotas, bet mes labiau saugosim miškus. Čia yra ta vieta, kur mes sprendžiam dėl prioritetų. Ir akivaizdu, kad Lietuvos žmonėm miškai yra pirmas prioritetas, tarp pirmų prioritetų. Toliau klausė Kęstutis Vilkauskas. Ačiū, gerbiamas pirmininkaujantį, gerbiamas kolega. Jūs irgi vieno iš punktų numatėte, priešinaties prieš valstybinės miškų urėdijos pavertimą į uždarą akcinę bendrovę, bet, kai pasiklausius gerbiamo generalinio urėdo, tai kad perėjus prie uždaros akcinės bendrovės bus efektyvesni sprendimai, bus toliau didesnis atstumas nuo politikų ir panašiai. Kaip Jūs manote, kiek tai yra paremti argumentai ir kiek jie yra teisingi? Ačiū. Gerbiamas Kęstuti, ačiū labai už klausimą ir taip pat ačiū labai Jums už tai, kad Jūs pirmas išėjot su šitą poziciją, kad griežtai nepritarėt dabartiniai situacijai, tai pertvarkai, aš tikrai tą prisimenu ir tą pabrėžiu. Tai manau, kad Jūs kaip socialdemokratas puikiai suprantat, kad didesnis efektyvumas, daugiau pelno, daugiau nepriklausomybės šiuo atveju mums nereikia. Mums kaip tik reikia politizuoti miškų įmonę labiau. Ta prasme, gerąją prasme, nes kažkodėl mes
darydami pertvarkas, politizavimą laikom kažkokiu blogiu. Ne, politizavimas reiškia kitų tikslų negu pelnas siekimą. Nu, pavyzdžiui, policija yra pakankamai politizuota, nu nepadarysimgi iš jos UABO, nes policija turi kitus tikslus, neuždirbti pinigų. Taip pat ir mokyklos turi kitus tikslus negu pelnų siekimas. Tai va ir miškų įmonė turi kitų tikslų. Tai reiškia, kad tai gali kainuoti visuomeniai tam tikrą pelną. Taip, dalis aukos visuomenės turi būti vardan aukštesnių tikslų. Ir čia jūs visiškai teisus ir aš jūs palaikau. Klausė Kęstutis Navickas. Mielas Tomai, tai iš tikrųjų aš tikrai neabejoju paties nuoseklumu ir sąžiningumu ir ypatingai atsidavimo aplinkosaugos temai, tikriausiai kaip ir jūs neabejotumėt mano, bet yra keletas dalykų, kuriuose tikrai man nešokiruoja šitoje pateiktoje rezoliucijose. Pirmas, tai tikrai šokiruoja netiesa. Ir jūsų pranešime sakėte, kad valstybinė miškų urėdija orientuota tik į pelną, tai kaip tada būtų su priešgaisrinė apsauga, rekreacinių infrastruktūros įrengimu, miško kelių taisymu ir kertinio miško buveinių priežiūra. Kitas dalykas yra pateikti duomenys dėl miškingumo, taip pat yra neteisingi. Tai kitas dalykas dėl vaidmeniškumo, tai tikriausiai puikiai žinot, jūsų partijos kolega Kęstutis Mažeika blokavo Punios Šilo rezervato steigimą, tai kaip jūs vertinat, ar visa šita veikla nėra miškų problemos sprendimo sabotavimas ir kompromitavimas? Ačiū. Gerbiamas ministrė ir buvęs aplinkos ministrė mūsų suformuotojų vyriausybė ankstesniai. Na, klaidų padarėm visi, jūs taip pat. Ir man tenka girdėti labai daug ir nevyriausybinių organizacijų nuogastavimų, kad dėja, bet ministras Navickas nebuvo idealiausias miškų ministras ir darė daug klaidų. Tai visi darėm klaidas ir dabar aiškintis, kuris čia padarė daugiau klaidų, mano galva nėra tikslinga. Aš žiūriu į priekį, aš siūlau konkrečias formuluotės, dėl kurių bent dėl minimumo turim susitarti, tada ir atsiras visi miškų susitarimai. Jeigu mes dėl žodyno Seime susitarsim, kas vyksta miškuose, kas vyksta su plynais kirtimais, kur mes ar pirmaujam, ar atsiliekam, ar esam pagrindinis tiekėjas ar nepagrindinis. Ta prasme, susitarkim dėl bazinių faktų ir tendencijų. Ir kai tik susitarsim, pamatysim, kad mums ir nacionalinio miškų susitarimo ilgas tekstas bus kur kas priimtinesnis, bet svarbiausius, sunkiausius klausimus yra patogu spręsti būtent rezoliucijos formatu, nes čia aš siūlau labai, pakankamai sunkius, pakankamai daug politiškai kainuojančius dalykus ir formuluotės, nes taip pripažinti, kad gali rūpintis labiau miškais pelningumo sąskaita yra drąsu, tai nėra taip paprasta. Ir jūs neteisus, kad mūsų dabartinė miškų urėdija, plečia tas paslaugas. Taip, jį turi, aš sutinku, gera pastaba, kai jūs darėte reformą, buvo toks pažadas, kad bus labai daug rūpesčio kitom paslaugom miškuose, ekosistemom, bet dėja to rūpesčio visuomenė nemato arba mato nepakankamai. Todėl mes turim padaryti žymiai daugiau. Klausė Vilija Targamadzė. Ačiū. Mano požiūriu, tai tikrai kabinti etiketės rinkiminiais dalykais ar ten opozicija, kai reikia išreikšti požiūrį miškų apsaugos atveju, yra neetiška. O jeigu kalbėti apie vertę, tai reikėtų turbūt kai kuriems Seimo nariam paskaityti, o ne iš pipkės kalbėti. Yra Natura 2000 studija ir ten yra labai aiškiai vertė parodyta. Kiek iš grybų gauna ir uogų, netgi 7,6 milijono. Jeigu yra teritorinis ir lankytojų ten santykis yra 30 milijonų ir taip toliau, taip kad susipažinkit ir tada kalbėkit. O mano klausimas yra pranešėjų, kiek maždaug yra išskirsta miškų, nes iš tikrųjų, kai važiuoji per Lietuvą, širdis skauda. Ir norisi Baranauską cituoti. Ačiū. Ačiū. Gerbima kolegė, iš tiesų kartais mus gali klaidinti įvairios statistikos. Jeigu mes kalbam apie 4 kategorijos miškus, tai ten turbūt tų miškų yra padaugėję, nes ten įvairių statistinių perturbacijų čia buvę ir apskritai ūkiniai miškai yra atsodinami, taip mes visi važiuojam į miškasodžius, džiaugiamės, kada sodinam miškus, tačiau
vertingų miškų, nes miškas miškui nelygų, vertingų miškų Lietuvoje per 10 metų sumažėjo 20 000 hektarų nuo 13 iki 12%. Tai yra labai rimta, nes tokie miškai neatauga per metus per 10. Tai yra sengirės, kurios mums reikalingos ir kurių Europoje liko 3-4%. Ir Lietuva čia toli gražu nepirmauja pagal mūsų senųjų miškų apsaugą. Čia mes turim pasitemti ir pažiūrėti kitas valstybės ir jų praktiką išmokti ir tikrai labiau rūpintis. Bet tai yra, pripažinkim, turtingesnės visuomenės prabanga. Ir galų gale, jeigu mūsų visuomenė taip spaudžia, tai pripažinkim, kad turim tą galimybę, turim tų resursų ir pradėkime rūpintis tais miškais, siūsdami tinkamą signalą valstybiniai miškų urėdijai. Taip, rūpestis gamtosauga yra pirmas prioritetas. Antras prioritetas yra mediena. Kęstutis Mažeika. Pirmas. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Ačiū kolega už pristatytą rezoliuciją. Čia kai kuriems kolegoms norėtųsi tik tai palinkėti nuvažiuoti į tą patį Punios Šilą ir pasivaikščioti tarptų stuobrių sausų eglių, kurie, turbūt jums kelia ypatingą jaudulį. Nežinau, kuria prasme, ar jums tai džiaugsmas, ar verksmas, bet man tai labiau graudu nei džiaugsminga, nes tai, kas ten dabar yra, tai turbūt yra būtent jūsų to buko nesupratimo pavyzdys, kai nekalbamasi su miškininkais, o vadovaujamasi tik tai kažkokiom tai neaiškiom žmonių grupių nuomonėm. Tai noriu paklausti, gerbiamas pranešėjau, apie būtent sanitarinę priežiūrą ir prevenciją, nes klimato kaitos akivaizdoje eglynams yra didžiulė grėsmė ir matom tuos raudonus miškus nuo išdžiūvusių eglių, tai vis tik ar neturėtų pirmiausia urėdija rūpintis tais židiniais, tomis problemomis, o tik tai po to spręsti, turbūt tuos ūkinius dalykus, nes vis tik tai yra, grėsmė, kad galbūt dar gera mediena taps tik tai malkinė mediena. Ačiū, kolega. Kęstuti, aš irgi galvoju ir aš jau minėjau, kad tvari miškų politika, būtent taip vadinasi rezoliucija, ir yra raktas link sėkmingos klimato politikos. Ir dėl klimato kaitos miškus vis dažniau puola kenkėjai, lygos, parazitai, ištinka gaivalinės nelaimės, kinta vandens pusiausvyra, temperatūra galiausiai kyla ir taip toliau. Tai taip, visi tie trikdžiai ir tos ekstremalios situacijos turi būti mūsų dėmesio centre, bet mes turime suprasti priežastį. Priežastis yra klimato kaita, kuriai žmonija turi didžiulį poveikį ir todėl mes turime siekti tvaresnės miškininkystės. Ne tik, aišku, ir transporto politika, ir žemės ūkio politika, ir kitos politikos, bet raktas į visuomenės norą prisidėti prie klimato kaitos mažinimą yra per miškus. Ir parodydami pavyzdį valstybiniuose miškuose, mes taip pat patrauksim ir privačius savininkus, mes įtrauksim visuomenę ir visuomeniai rūpės mažiau kažkokie radikalizmai ir jį bus patenkinta būtent tuo, ką daro valdžia. Kasparas Adomaitis. Gerbiamas Tomai, tai labai smagu matyti, kaip ryte jūs leidote automobiliams teršti orą, o šiandien kovojate po pietų jau už švaresnį orą miškuose. Bet aš norėjau, kad dar jūs truputį paaiškintumėt dėl tos baimės, dėl akcinės bendrovės. Nes mano supratimu tiek akcinė bendrovė, tiek valstybinė įmonė gali siekti pelno ir atitinkamai trukdyti kažkokiam transformacijoms miškuose. Ir kitas dalykas, tai jeigu mes bijome, kad čia ypatingas kažkoks pelno siekimas yra, tai man atrodo, tai ne per valdymo formą turėtų būti reguliuojama, bet per kirtimų normų nustatymą, mažinimą, tarkim, ir panašiai. Tai gal galite tiesiog logiškai paaiškinti, iš kur ta baimė dėl akcinės bendrovės ir kodėl jinai yra atsiradusi rezoliucijoje? Aš, gerbiamas Kasparai, jūs nukreipsiu į gerbiamo Kęstučio poziciją. Žinot, kai buvo daroma reforma miškų, taip pat įtikinėjo, kad kai bus viena įmonė, tai jau tikrai pagerės gamtosauga, jau čia bus taip rūpinamėsi miškais ir užteks ir darbo rankų, ir užteks žmonių, ir dėmesys, ir biudžetai atsiras. Neatsirado tokios rimtesnės pažangos. Ir su akcinė bendrovė tiesiog mes eisim link dar didesnio efektyvumo, link dar didesnio akcininkų spaudimo pelnui. Tai taip,
teoriškai ir akcinė bendrovė valstybės valdoma, jeigu kontrolinis paketas yra valstybės rankoje, teoriškai ir akcinė bendrovė gali būti labai tvari. Taip irgi gali būti. Tačiau kam rizikuoti antrą kartą, jeigu mes turime normalią valstybės įmonę, jeigu mes galim suformuoti jai iš šitos tribūnos, galima suformuoti užduotis ir niekas jūsų neapkaltins politikavimu, nes tai yra valstybės įmonė, kuriai užduotis formuoja Seimas ir vyriausybė. Tuo tarpu, kai bus akcinė bendrovė, prasidės visą tas žaidimas. Mes čia akcininkai, mes čia nepriklausomi, mes čia neklausysim ministrų ir panašiai. Vat viso šito jovalo nereikia, nes miškų įmonę reikia politizuoti, o ne depolitizuoti. Tai paskutinis Simonas Gentvilas paklaus. Gerbiamas Tomai, gerbiu jūsų vertybinę poziciją, bet aš noriu truputį procedūrinio dalyko paklausti. 48 Seimo nariai pasirašė po šituo projektu. Čia, kad būtų svarstomas pasirašymas. Taip. Ir kodėl nėra Sauliaus Skvernelio parašo? Gal galėtumėt, jo nėra tarp pasirašysių jų? Ar tai nėra ženklas, kad Saulius Skvernelis, žinodamas, per kokią peklą praeitoj kadencijoje ėjo miškų svarstymai? Ir aš tiesioginė ir perkeltinė prasme sakau, gaisringumas miškose yra aukščiausio lygio. Ir aš jūsų teiginius jau paneigiau. Daugumą klaidų ištaisiau per pasiūlymą, kuris yra registruotas. Tai mano tiesiog labai didelis prašymas, būnant jums vertybiškų politikų, pasiimkite ir prie būsio premjero parašą, nes būtent jūs kaip politinė partija esat padarę labai daug klaidų, suskaldžiusi bendruomenę. Ir ką aš visą šitą kadenciją bandžiau kartu su jumis, komiteto pirmininkė Aistė Gedvilinė padaryti, tai atnaujinti dialogą tarp susiskaldžiusių pusių. Per nacionalinį susitarimą, per kitur, nes dauguma dalykų, faktologinių klaidų, kuriuos jūs vardinat rezoliucijoje, yra netiesa. Vienas iš tokių, kaip pavyzdžiui, plyni kirtimai. Lietuvoje plyni kirtimai skaičiuojami nuo 11 aro. Jeigu jūs kertate miške 11 arų, tai jau yra plynas kirtimas. Lenkijoje tik nuo 1 hektaro. Tai kaip jūs galite lyginti plynus kirtimus Lietuvoje ir plynus kirtimus Lenkijoje? Kam pykdyti ir kiršinti Lietuvos bendruomenę prieš rinkimus, vėl apimant miškus kaip tokią politinę vėliavą. Tai gal paaiškintumėt. Jūs pažiūrėkit, gerbiamas ministrė, į Google nuotraukas, kaip atrodo Lietuvos miškai šiandien ir prieš 10 metų ir pamatysit taip pat ir jūsų darbo rezultatus. Mūsų visuomenė yra įkūrus profesionalias organizacijas, kurios stebi augančių nelegalių kirtimų mastus. Nelegalių kirtimų mastus. Jūs gaudot Šimonių girioj ir kitose giriose nelegalius kirtimus. Ir tai yra iš vis tragedija, kad pas mus jau 24 metais nelegalių kirtimų mastai didėjo. Taip, jūs teisus. Ir Aistė ir kiti kolegos šioj kadencijų darė nemažai, kad būtų gerinama situacija miškuose. Bet mes nematom to įstatymo, kurio jūs žadėjot. Tai yra esminis dalykas. Jūs galite kiek norit apeliuoti į visuomenės nacionalinį susitarimą. Nacionalinis susitarimas puikus procesas. Jis yra įvykęs, labai daug pasiekta. Reikia padėkoti kiekvienam dalyviui to susitarimo. Ir ministerijai galima padėkoti. Viskas tvarkoj, bet reikia rezultatų reikia politinio veiksmo. Ir reikia tų sunkiųjų temų iškelimo čia, nes tos lengvos temos tvarkoj. Bet sunkiųjų temų reikia iškelimo. Reikia aiškinti, kas mokės, jeigu dividendų sumažės. Reikia kitus signalus visiškai įmoniai siūsti. Ir tai yra net per Seimo rezoliuciją įmanoma. Žinoma, kad aš nesureikšminu tos rezoliucijos taip stipriai, bet aš tiesiog neradau kito būdo kalbėtis taip pat ir su jumis, nes miškų įstatymo nėra, pavertimas UABų yra. Tai palaukit, tai kas čia vėluoja?